pasveikinti šį vakarą įsijungę Lietuvos krepšinio lygos tiesioginę transliaciją. Su jumis sveikinasi komentatorius Rokas Grajauskas ir sveikinuosi su jumis iš Kėdainių arenos, kur vietos Nevėžis pradeda savo žygį Lietuvos krepšinio lygoje būtent namų arenoje. Trečiosios sezono ir pirmosios namų rungtynės Kėdainių Nevėžio krepšininkam ir jų varžovais šį vakarą bus Prienų Birštono Vytauto krepšinio klubas. Skirtingi startai šiem dviem klubam. Vytautas savo pusėje turi jau dvi iškovotas pergalės iš dviejų galimų. 79-76 išvykoje įveiktas Klaipėdos Neptūnas visos lygos sezono atidarime. Na, o vėliau namuose 79-58 Virginijaus Šeškos auklėtiniai nušlavė Alytaus Dzūkiją, kai tuo tarpu Kėdainių Nevėžis patyrė du pralaimėjimus. Abejos rungtynės, kaip jau minėjau, išvykoje Vilniuje 70-89 nusileista Lietuvos rytui, o Panevėžyje po labai atkaklios kovos 81-85 Pauliaus Juodžio auklėtiniai pripažino vietos Lietkabelio pranašumą. Šiandien susitinka dvi ypač kovingos komandos, todėl galime tikėtis išties atkaklios kovos čia Kėdainių arenoje ir tikimės, jog ta kova padovanos mums nepamirštamų epizodų, įsimintinų akimirkų bei be abejo jūsų palaikomos ekipos pergalę. Na, kalbant apie rungtynių eigą, šiandieną labai svarbu bus stebėti būtent abiejų ekipų žaidėjų kovą ties perimetru, kadangi Kėdainių Nevėžis yra šiuo metu viena taikliausiai, jeigu tiksliai antra, taikliausiai tritaškius metantį lygos ekipa, net 45% taiklumas, tačiau ir varžovam lygiai tokiu pat taiklumu leidžia iš toli atakuoti Kėdainių Nevėžis. Ir norėdami susitvarkyti su Prienų Birštono Vytautu, jie be abejo turės pristabdyti varžovų snaiperius, o tuo pačiu ir neįkliūti į Vytauto gniauštus. Vytautas kol kas geriausiai gina tritaškį visoje Lietuvos krepšinio lygoje. Klaipėdos Neptūnas pataikė tik 6 iš 24, o Alytaus Dzūkija tik 6 iš 27 tritaškių. Žaisdami prieš Virginijaus Šeškaus ekipą, tad būtent ties perimetru mūsų laukia labai įdomi kova ir labai įdomus tarpusavio mūšis. Na, čia abiejų ekipų starto penketai jau pristatyti. Starto penketuose vienas pakeitimas lyginant su praeitomis abiejomis ekipų rungtynėmis. Šiandieną Nevėžio gretose dėl traumos negali žaisti pernykštis NKL rezultatyviausias bei naudingiausias krepšininkas Ignas Vaitkus. Treniruotėje lūžo kairės rankos pirštas Vaitkui. Pats žaidėjas yra gerai nusiteikęs. Prieš rungtynę sakė, jog jaučiasi gerai, tačiau kokią savaitę veikiausiai turės praleisti be krepšinio ir ilsindamas tą kairėje plaštaką. Tad smūgis Kėdainių Nevėžiui. Vietoj Igno Vaitkaus starto penkete Ivanas Smiljanečius. Čia gražus perdavimas Artūrui Valeikai, tačiau Valeika, nepaisant Prienų trenerių pretenzijų, nėra stabdomas pražanga, o galiausiai užfiksuojami žingsniai Prienų Birštono Vytauto ekipai. Ir pirmosios Virginijaus Šeškaus diskusijos su rungtynių arbitrais. Tad kartu su Ivanu Smiljanečiumi Kėdainių Nevėžijos gretose aikštėje nuo pirmųjų minučių Toni Prostranas, Džermeinas Lavas, Paulius Petrilevičius bei Karolis Petrukonis. Dabar kaip tik atliekantis perdavimą į žaidėjų iš Kroatijos. Prostranas suranda Džermeiną Lav, gražiai pašokdintas varžovas ir pirmieji Kėdainių Nevėžio taškai Kėdainių arenoje 2016-17 metų Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse. Ir tų taškų autorius yra Džermeinas Lavas. Tad 2-0 sužaidus kiek daugiau negu vieną minutę. Pirmajame rungtynių ketvirtyje čia Tomas Delininkaitis, atgal Sauliui Kulviečiui. Kulvietis ir vėl labai šiurkšti Nevėžio gynyba ir vėl nėra pražangų, tačiau galiausiai būtent ties tais žodžiais vienas iš arbitrų švilpia pražangą Pauliui Petrilevičiui. Beje, šiom rungtynėm teisėjauja Andrius Maleckas, Gintaras Mačiulis bei Ignas Davainis. Prienų Birštono Vytautas o tarpu gražina kamuolį iš šoninės linijos. Valeika aukštai ties tritaškių, perdavimas Čižauskui. Čižauskas bando sužaisti 2-2, tačiau perdavimas labai netikslus. Prienų Birštono Vytautas yra antra mažiausiai klystanti lygos komanda po pirmųjų dviejų susitikimų, vos po 10 prarastų kamuolių per rungtynes, kai tuo tarpu Nevėžis praranda po daugiau negu 16 ir pagal šį nelabai malonų statistinį rodiklį rikiuojasi trečiojoje pozicijoje visoje lygoje. Petrukonis aukštai ignoruoja jo gebėjimą mesti iš vidutinio nuotolio Artūras Valeiga. Perdamas Toni Prostranui, Prostranas atgal Petrukoniui, prie jo spėja prišokti Čižauskas. Prostranas vieną sekundę metimui ir susirena, atakuoja labai netaikliai kroatas, bet nusiima kamuolį Karolis Petrukonis ir pelno dar du taškus Nevėžio klubui.
Na, kol kas gera pradžia šeimininkam, o Prienų Birštino Vytautas atrodo kiek apsnūdė pirmosiomis minutėmis. Be abejo, ir labai aktyvi ir kibi varžovų gynyba. Neleidžia pabusti greičiau negu norėtųsi. Čia Tomas Delininkaitis. Šarūno Jasikevičiaus stiliumi ant savęs pakabino varžovą. Pirmoji pražanga Džermeinui Lavui ir pirmieji baudų metimai į Kėdainių Nevėžio ginamą į krepšį. Dabar, kalbant apie pražangas ir būtent apie gynėjų pražangas, agresyvus stilius mums kaip ir žada, jog tų pražangų gali būti nemažai. Praeitame susitikime Prienų Vytauto gretose Vytenis Čižauskas surinko visas 5 pražangas, Tomas Delininkaitis turėjo 4, tad apribotas startinių gynėjų žaidimo laikas. Ir jeigu Prienų Vytauto gretose aikštėje pasirodęs Paulius Ivanauskas vaizdo tikrai negadino, tai Kėdainių Nevėžio ekipoje, ypač dėl traumos iškritus Ignui Vaitkui, tokia situacija jau būtų labai labai nemaloni, kadangi be Toni Prostrano ir Džermeino Lavo ekipoje yra tik tai 2 jauni gynėjai, tai Arminas Kelmelis ir Deividas Kumelis. Čia tuo tarpu Toni Prostrano reidas ir dar viena pražanga Prienų ekipai. Atsiprašau, pirmoji komandinė Prienų Birštono Vytauto pražanga. Ir 4-2. Tomui Delininkaičiui sumetus 2 baudos metimus iš 3 praeitos atakos metu. Džermeinas Lavas ir vėl turi erdvės puolime, tačiau čia gražiai jo metimą nupučia Saulius Kulvietis. Kamuolys liks Kėdainių ekipai, liks ir dar 9 sekundės užbaigti šiai atakai. Ir bando trumpu išmetimu tęsti žaidimą Kėdainiai. Nepavyksta nei Petrukoniui, nei Smiljaničiui pasižymėti baudos aikštelės prieigose. Vytauto atsakymas. Valeika. Jo perdamas Lipkevičiui žaidžia prie žemesnį Džermeino Lavo nugarą Vytenis Lipkevičius, tačiau taškų pelnyti nepavyksta. Ten kol kas neįtin rezultatyvi rungtynių pradžia, tačiau tas aktyvumas ir agresyvumas, kurio ir buvo galima tikėtis, kol kas ir diktuoja veiksmo taisyklės čia aikštėje Kėdainių arenoje. Karolis Petrukonis, labai aktyvus jo startas, 4 pelnytas taškas ir jau ne pirma ataka, kurios metu būtent per Karolį Petrukonį bando žaisti Paulius Juodis. Kol kas tie sprendimai neša vaisių. Delininkaitis prameta iš vidutinio nuotolio, nesusikalba Nevėžio žaidėjai po savojų krepšių, bet viskas baigėsi geruoju šeimininkams. Toni Prostranas atmeta kamuolį Džermeinui Lavui, kuris ramiai pereina į varžovo aikštės pusę. Dar kartą Prostranas atgal Petrukoniui ir vėl prie jo nieko nėra. Ir šį kartą Karlis Petrukonis baudžia varžovus už tokį ignoravimą. Ir labai solidi Karolio Petrukonio pradžia šiose rungtynėse. 8-2. Ir čia dar viena nesėkminga Prienų Birštono Vytauto ataka. Tomas Delininkaitis įsirėžė į Artūrą Valeiką ir praranda kamuolį. Du keitimai išsyk Prienų ekipoje. Paulius Ivanauskas žengia ant parketo ir Tomas Dimša keisdami startinius gynėjus Čižauską ir Delininkaitį. Akivaizdžiai nepatenkintas ir šį kartą tikrai turi tam priežastį Virginijus Šeškus. Puolimas kol kas stringa ir stinga kūrybiškumo bei stinga realizacijos. Prienų Birštono Vytauto ekipai varžovo aikštės pusėje. Čia Prostrano šokis su kamuoliu, tačiau viską užbaigia pražanga puolime. Fiksuojama Kėdainių Nevėžio ekipai Karolis Petrukonis. Priverčia savo vardą ir pavardę šiose rungtynėse, bent jau jų pradžioje kartoti itin dažnai, šį kartą paminėti iš neigiamos pusės. 8-2 ir sužaidus jau faktiškai pusę kėlinio, tik 2 taškus į savo krepšį yra praleidę Nevėžio žaidėjai. Čia gražiai dalinėsi kamuoliu Prieniečiai. Ir gražus Vytenio Lipkevičiaus šūvis. Pirmasis tolimas metimas Prienų Birštono Vytauto pusėje. Ir varžovų pranašumas mažėja per pus. Čia neką gražiau. Ataka rezga ir neką mažiau gražiai. Ataka rezga ir Kėdainiškiai ir Ivanas Miljaničius. Pelno dar 2 taškus, 10-5. Bando didinti žaidimo sportą Vytautas ir čia jau tik nesėkmė lygioje vietoje. Neleidžia Artūrui Valeikai pasižymėti, tačiau kamuolį ir toliau kontroliuos Prienų Birštono Vytauto ekipa.
Ir trečią keitimą jau atlieka Virginijus Šeškus. Paulius Juodis kol kas remiasi starto penketą žaidėjų žaidimu. Mindaugas Kupšas. Dar pernai žaidęs Kėdainių Nevėžio ekipos gretose ir beje žaidęs labai gerą sezoną. Rinko po 13 taškų, 7 atkovotus kamuolius, bei iš žaidimo atakavo 57% taiklumu. Na, tas geras sezonas atvėrė duris į Prienų Birštono Vytautą, kur kol kas atsarginio vidurio polėjo rolę tenkinasi Kauno Žalgirio mokyklos atstovas. 10-5 pirmojo ketvirčio viduryje. Petrukonį keičia Simonas Kymantas. Nevėžio ekipoje, čia Dimšos reidas ir pražanga. Ką tik tai aikštėje pasirodžiusiam Simonui Kymantui. Ir dar du baudų metimai į Kėdainių Nevėžio ginamą į krepšį. Nevėžis jau susirinka ir 5 komandinės pražangas per pirmąją rungtynių pusę. Tad tas agresyvumas gynyboje kainuoja baudų metimais, tuo pačiu kainuoja ir Karolio Petrukonio žaidimo minutėmis, kadangi dėl 2 asmeninių pražangų ant suolo sėdosi Petrukonis. Čia Tomas Dimšas sumeta abu du baudų metimus ir ekipas švieslentėje jau skiria tik 3 taškai, 7-10. Žingsniai Toni Prostranui. Kol kas pirmosiose 2 rungtynėse pakankamai simpatišką įspūdį palikęs legionierius iš Kroatijos. Dabar dovanoja kamuolį varžovam. 4 lygoje kol kas pagal rezultatyvių perdavimų vidurkį. Šiandien savo sąskaitoje jau taip pat turi vieną sėkmingą asistavimą komandos draugam. Čia Lipkevičius žaidžia 2-2 su Mindaugu Kupšu. Kupšo metimas netaiklus, bet Kupšas naudoja saugą persvarą, bet ir dar sykį. Ir antrojų mėginimų nesugeba pralaužti varžovų gynybos. 7-10. Džermeinas Lavas į baudos aikštelę, metimas netaiklus, bet Simonas Kymantas taiso komandos draugo metimą. Ir Kymanto taškai vėl atitolina Nevėžį 2 metimų atstumu. Labai nesėkmingas Kupšo bandymas pasižymėti. Gražiai uždarė koridorių į baudos aikštelę perdavimui. Nevėžio gynyba ir dabar baudžia varžovus. Tolimų metimų Ivanas Miljaničius priverčia Virginijų Šeškų prašyti pirmosios minutės pertraukėlės. Čia sužaidus beveik 6 minučių pirmajame ketvirtyje, 15-7 priekyje Kėdainių Nevėžis. Tęsime transliaciją iš Kėdainių. Čia, kaip teko minėti, rungtynių pradžioje 3 taškais varžovų krepšį bombarduojantis Kėdainių Nevėžio klubas šiandieną demonstruoja ir puikia gynyba baudos aikštelėje Prienų Birštono Vytautas. Ir iki šių rungtynių buvo prieš paskutinį lygoje pagal 2 taškių pataikymą. Šiandieną prametė kol kas visus 9 2 taškius metimus. Prienų Birštono Vytauto ekipa tik vienas taiklus 3 taškis iš vieno mėginimo. Vėl likę 4 taškai surinkti baudų metimais. Reikia tų sėkmingų reidų. Virginijos Šeškaus ekipai dabar Paulius Ivanauskas su Mindaugu Kupšu. Sužaidžia sėkmingai ir Kupšo taškai mažina atsilikimą. Toni Prostranas nardo tarp varžovų gynybinių užtvarų. Perdavimas Kymantui gražiai atkerta Prostraną nuo perdavimo Prienų gynybą. Kitoje aikštės pusėje Džermeinas Lovas atiduoda dar vieną perdavimą Ivanui Smiljaničiui. Šį sykį serbui pataikyti iš toli nepavyksta, bet ima kamuolį po varžovų krepšių. Nevėžio kapitonas Petrilevičius. Dar vienas nesėkmingas Smiljaničiaus bandymas pasižymėti ir Prienai gali sukurti šiokią tokią atkarpą. Metimas iš toli, Tomas Dimša nesugeba pasižymėti. Ir Nevėžio greitas puolimas. Džermeinas Lovas išprovokuoja Pauliaus Ivanausko pražangą. Ką jau ką, bet bėgti Kėdainių Nevėžio ekipo tikrai gali šiame sezone. Labai jauna sudėtis, vyriausias ekipos žaidėjas dabar pasirodo aikštėje, Justas Sinica. Keičia Paulių Petrilevičių. Kol kas rezultatyviausias Kėdainių Nevėžio šio sezono žaidėjas. Vidutiniškai po 17 taškų per rungtynes sumeta nuo suolo kylantis Justas Sinica. Čia Džermeino Lavo dar kartą individualiais veiksmais paremtas puolimas ir dar kartą Džermeinas Lav baudžia varžovų gynybą.
17-9 ir čia kol kas Kėdainiuose žaidimui vadovauja arenos šeimininkai. Paulius Ivanauskas pakabina ant savęs Tony Prostraną. Ir Prostranui tai yra pirmoji asmeninė pražanga, tačiau Kėdainių Nevėžys jau yra peržengęs 5 komandinių pražangų limitą ir Paulius Ivanauskas stojamėsi 2 baudos metimų, o Virginijus Šeškus tuo tarpu į aikštę gražina Tomą Delininkaitį. Po pirmojo baudos metimo. Ar visgi ne, jau dabar ir oficialiai leidžiamas į aikštę. Tomas Delininkaitis, tad sąlyginai žemas. Prienų Biršino Vytauto penketas, 3 nominalūs gynėjai, Dimša, Delininkaitis ir Ivanauskas lieka aikštėje. O Kėdainių Nevėžio gretose ant parketo pasirodo ir Deividas Kumelis. Paulius Ivanauskas, vienas taiklus baudos metimas iš 2. Ir toliau pusę savo taškų lieka baudų metimais surinkę Vytauto žaidėjai. 17-10. Arenas šeimininkų naudai, Kumelis nesugraibo kamulio, tačiau sugeba išlaikyti savo ekipą į Sinicą. Gerai, pasibė Džermeina Lava, Lavas dabar ramina komandos draugus 5 sekundės metimui. Lavas per Mindaugą Kupšą. Šis iki jau nepavyksta pataikyti legionierį, o čia ir pražanga išprovokuojantį švilpimą. Nevėžio namų aikštėje Simonas Kymantas antra asmeninė pražanga. Ir abu pagrindiniai Nevėžio vidurio puolėjai jau turi po 2 asmeninės pražangas. O plus dar ir dar 2 baudų metimai. Prienų Birštono Vytautas. Šiandieną metą jau 8-9 baudų metimus. Į varžovų ginamą į krepšį, nors ir pirmajame ketvirtyje dar lieka daugiau negu 1/5 grynojo žaidimo laiko. Sumeta abi baudas. Saulius Kulvietis. 17-12. Kumelis jį labai aktyviai spaudžia varžovai. Tačiau ir vėl jaunasis Deividas Kumelis išsaugo kamulį. Čia gražiai vėl randamas Ivanas Miljaničius ir dar vienas. Serbo tritaškis iš to paties kampo. Prienų atsakas. Bandymas surengti greitą puolimą, bet taip pat operatyviai į gynybą grįžta. Žalieji. Čia Kulvietis žaidžia nugarą prieš Justą Sinicą. Ir jeigu Lietkabelio ekipoje Žygimantas Kučas labai sėkmingai tokiose situacijose naudojasi Sinicos ribotomis galimybėmis ginantis vienas prieš vieną, tai dabar Kulviečiui taškų pelnyti nepavyksta. O Justas Sinica atakuoja iš pagavimo, metimas netaiklus. 3-3, greitas pulimas, Delininkaitis. Pražangos nėra, taškų taip pat nėra. Dar kartą apsigina Kėdainiai. Ir Prienams ir toliau fatališkai nekrenta 2 taškai, o čia Ivanas Miljaničius ir toliau tęsia fantastišką savo pasirodymą pirmajame rungtynių ketvirtyje. Jau 10 surinktų taškų ir 10 taškų Kėdainių persvara žaidžiant pirmasis namų rungtynės šiame sezone. Dar kartą Ivanauskas Kupšui, šį kartą Kupšas nesugraibo kamulio. 22-12 ir neviltis šmėstelį Virginijaus Šeškaus akise. Prienų gretose ant parketo pasirodo ir šiame sezone LKL debituojantis, beje, iš Kėdainių kilės Regimantas Miniotas. 22-12. Kumelis atgal Sinicai. Sinica grožiai įmeta kamulį Kulviečiui. Šiam nepavyksta pasižymėti, bet Miljaničius ima kamulį dar kartą. Tas pats dešinysis kampas. Čia dabar Paulius Ivanauskas, nors ir prieš aukštesnį varžovą, bet sugeba neleisti atakuoti serbui. Čia Kumelio reidas ir netikslus metimas. Tad Prienai turi galimybę bent kiek apmažinti savo deficitą šiame jau pralaimėtame pirmajame rungtynių ketvirtyje. Dimša. Kupšui ir Kupšas verčia taškus. 22-14. Bei paskutinioji veikiausiai Kėdainių Nevėžio ataka pirmajame rungtynių kelinuke. 5 sekundės, Džermeinas Lavas prieš Tomą Delininkaitį. Lavas, gražus judesys, Delininkaitis taip pat. Techniška veterano pražanga, čia aplodismentai už metimą, kuris nebus įskaitytas. Džermeinas Lavas savo ir žiūrovų nuotaikai pakelti dar paleidžia
kamuolį labai aukštą trajektoriją jau po užfiksuotos pražangos. O Delininkaičio protinga pražanga, kadangi tai tik ketvirtoji pražanga šiame kelinyje prie Birštono Vytautui. Lavas reikia mesti, Lavas meta ir... Nors kamuolys tinklelio ir neskrodžia, bet Kėdainių Nevėžis po pirmųjų 10 minučių turi 8 taškų persvarą Kėdainių arenoje 22-14 ir ankstyviausiose šio trečiadienio rungtynėse kol kas favoritai ryškiai atsilieka, žaisdami svečiuose bei svečių arenoje. Kėdainių Nevėžio sirgaliam kol kas nepavyksta palaikyti tokio tempo, kurį uždavė Kėdainių Nevėžio ekipa. 22-14 ir rimtos problemos. Prienų Birštono Vytauto ekipoje 2 iš 13 dvitaškių per pirmasis 10 minučių te pataikė. Prienų ekipa abudu tuos dvitaškius pataikė Mindaugas Kupšas. Likusi komanda 0 iš 8 ir reikia rasti tų kelių link krepšio bei būdų lengviau pelnyti taškus. Prienų Birštono Vytautui, o čia pirmosios, antrojo ketvirčio atakos metu sužingsniuoja Kupšas, dar sykį. Kamuolys atitenka šeimininkams. Prostranas, Petrukonis, Sinica, Smiljaničius, bei Deividas Kumelis, toks. Paulius Juodžio penketas atidaryti antrajam ketvirčiui, čia rizikingas. Ir geras Sinicos perdavimas pasibaigantis Kupšo pražanga. Pirmoji Kupšo pražanga šiose rungtynėse, tačiau jau vien dėl to vieno epizodo itin nepatenkintas, na tiksliau dėl abiejų nesėkmingų epizodų, nepatenkintas Virginijus Šeškus į aikštę ir vėl gražina savo startinį vidurio polėją Artūrą Valeiką. Sinica iš pagavimo netaikliai, tačiau kamuolys atšoka tiesiai Toni Prostrano į rankas. Tad ir vėl 10 taškų Kėdainių persvara čia pirmoje rungtynių pusėje. Tačiau turint omeny ir apskritai šio sezono pradžios Lietuvos krepšinio lygos tendencijas ir juo labiau abiejų šių komandų charakteringumą, tad 10 taškų persvara antrajame ketvirtyje išties dar nereiškia nieko. Tačiau Virginijus Šeškus be abejo norėtųsi, kad komanda pagaliau susimtų ir pradėtų demonstruoti geresnį krepšinį. Čia Smiljaničius į kraštą, reidas link krepšio ir netikslus perdavimas. Tai kamuolys atitenka svečiam. Atsiprašau, ne Deividas Kumelis, o Arminas Kelmelis. Pradėjo antrąjį ketvirtį į startą penketą Pauliaus Juodžio ekipoje. Tomai Dimšo keičia 21 numeris, Martynas Linkevičius. Na, o pirmą kartą šiuose rungtynėse į aikštę Virginijus Šeškus išleidžia ir Martyną Linkevičių. Kol kas nežaidys į pirmajame ketvirtyje. Paulius Ivanauskas. Nebuvo atakos tesnio, pavyksta išsaugoti kamuolį. Ivanauskas Valeikai ir dar kartą kaip užrištas krepšys. Prienų Birštono Vytautui šiuose rungtynėse. Kėdainiams reikia naudotis tuo varžovų pasyvumu ir greičiau didinti savo persvarą Miniotas. Netaiklus metimas, bet pasiaukojantis. To paties, ką tik aikštėje pasirodžiusio Linkevičiaus žaidimas leidžia prienams pelnyti taškus šios atakos metu. 24-16, Prostranas. Metimas. Po kurio tik tinklelį įdėlėčia kamuolys. 27-16 ir kroato 5 taškai pailiui. Neleidžia prienam net galvoti apie priartėjimą prie savo varžovų šiame susitikime. Delininkaitis. Ir pražanga Kelmeliui. Žengi devintasis numeris Marvinas Kelmelis. Pirmoji asmeniai pražanga Vytauto komandoje aikštelėje pasirodo Vytenis Čižauskas. Virginijus Šeškus pastabos auklėtiniam. Delininkaitis taip pat negauna normalių sąlygų išmesti tolimą metimą. O čia ir dar viena Armino Kelmelio pražanga, tad 2 pražangos iš eilės. Tačiau Paulius Juodis kol kas dar laiko savo jaunai atakuojantį gynėją aikštėje. Na, poilsio minutės Džermeinui Lavui. Patikimai, tiksliau agresyviai sužaidusiam pirmoje 10 minučių. Čia dar viena klaida, Kėdainių Nevėžis.
Ir pražanga Vyteniui Čižauskui. Kėdainių Nevėžys apskritai yra daugiausiai kamuolių perimanti ekipa Lietuvos krepšinio lygoje po pirmųjų dviejų turų. Šiandieną tik antras perimtas kamuolys, tačiau 11 taškų persvara ir būtent gynyba, kuri visiškai neleidžia Vytautui rinkti taškų. Ir toliau labai labai sunkiai puolimas klostosi svečiam iš Prienų beigi Birštono. Prostranas prieš Čižauską. Petrukonio užtvara. Palei tritaškį juda kamuolys. Dabar gražiai Džermeinas Klavas. Įmeta kamuolį baudos aikštelę Karliui Petrukoniui, kuris po ilgesnės pertraukos pelno taškus. 8 Petrukonio ir 10 Ivano Smiljaničiaus taškų leidžia Nevėžiui. Mėgautis persvara ir mėgautis ir žaidimu. Plius 13 ir nuostabi energijos banga Kėdainių arenoje. Žaidžia pasitikėdami savimi ir žaidžia, svarbiausia, išlaikydami sveiką protą. Kėdainių Nevėžio žaidėjai, čia Toni Prostrano. Driblingo pamokos, perdavimas Smiljaničiui ir šis iki kamuolys pašakinės ant lanko krenta į išorinę pusę. Dar vienas šūvis iš to paties kampo ir dar vieną metimą. Ivanas Smiljaničius iš to paties taško išmeta visiškai laisvas. Pražanga Petrukoniui ir trečioji asmeninė Karolio Petrukonio pražanga, tad veikiausiai jo pasirodymas pirmoje rungtynių pusėje jau baigtas. Trečioji ir komandinė pražanga Kėdainių Nevėžiui, tačiau ta pražangų taktika, nepaisant gausaus baudų metimų skaičiaus, neleidžia įsibėgėti Prienų Birštono Vytautui ir neleidžia pajusti žaidimo, pajusti ritmo bei pagaliau pralaužti ledus čia Kėdainių arenoje. Artūras Valeika pataiko pirmąjį baudos metimą, 8 iš 10 baudų metimų ir tai atrodytų įspūdingai, jeigu nelikusi statistika. 3 iš 17 dvitaškių ir tik vienas iš 2 tolimų metimų, tad visiškai neleidžia Nevėžis atakuoti iš toli savo varžovams. Nors, sako minėti, būtent tritaškiais tiek Vilniaus Lietuvos rytas, tiek ir Panevėžio Lietkabelis įtvirtino savo pergalės prieš Kėdainių klubą. Panašiai, jog Pauliaus Juodžio ekipa išties pasidarė išvadas ir šiandieną žaidžia labai kovinga. Ir bent jau kol kas optimistiškai čia arenoje susirinkusi žiūrovus nuteikianti krepšinį. Prostranas dar kartai baudos aikštelė ir pražanga prieš Kėdainių klubo kapitoną Kėdainiškį Paulių Petrilevičių. Ir baudų metimai ir į Vytauto ginamąjį krepšį. Ir tai pirmieji baudų metimai, kuriuos šiandieną meta šeimininkai. Ir Kėdainių Nevėžys kol kas šiame sezone baudas meta vos 65% taiklumu. Lyg tą iliustruodamas Petrilevičius prameta pirmąjį savo bandymą. Tos dvi vienintelės komandos, kuris baudas meta blogiau, yra Vilniaus Lietuvos rytas ir tragiškai nuo baudų metimo linijos metantys Pasvalio Pieno Žvaigždės, kurių pataikymo procentas nesiekia net 60 nuošimčių. Antrąjį baudos metimą Petrilevičius pataiko plius 12 Kėdainių klubo naudai. Ir kol kas Vytautas sukrapštė, dabar jau 20 taškų per 14 sužaistų minučių. Turint omeny, kokia taip pat savotiškai nuotaikos ir atkarpų komanda gali būti Vytautas, Kėdainiams būtina didinti savo persvarą, kol dar yra tam galimybė. Čia Kelmelis pats nepataikęs, pats ima kamuolį ir spėja Paulius Juodis paprašyti minutės per trauk. Ne, atsiprašau. Visgi techninė pražanga. Pauliui Juodžiui techninė pražanga. Na, užspaudų žaidėją dviese. Pirmoji mintis šovė į galvą, jog Juodis paprašė minutės pertraukėlės, kad išsaugotų kamuolį savo ekipai. Panašu, jog paprašė kažko ne visai padaraus rungtynių arbitrų. Ir Saulius Kulvietis baudžia tą prašymą vienu tašku. O tuo pačiu ir kamuolio kontrolė atitenka svečiam iš Prienų. 30-21. Ir Prienų bandymai šiaip netaip įveikti aktyvų varžovų pasipriešinimą. Dar viena pražanga Kėdainių Nevėžio klubui. Dar viena pražanga Pauliui Petrilevičiui ir antroji asmeninė Nevėžio kapitonui.
ketvirtoji komandinė. Čia dar vienas trumpas išmetimas ir Vytenis Čižauskas. Gražiai pelno taškus. Bet Čižauskas pernai Panevėžio Lietkabelyje sužaidė geriausią savo karjeros sezoną. 14 taškų ir 4,5 rezultatyvaus perdavimo vidurkiai, bei net 45% taiklumas atakuojant iš 3 taškų zonos. Kol kas Prienų Birštono Vytautė tokios įspūdingos statistikos Čižauskui rinkti nepavyksta. Čia klaida ir klaida lygioje vietoje. Čižauskas iš pagavimo. Netaiklus Vytenio Čižausko metimas, o dar viena pražanga fiksuojama Pauliui Petrilevičiui, trečioji asmeninė, penkta komandinė Kėdainių Nevėžiui. Ir dar skaudžiau yra tai, jog abudu pagrindiniai Kėdainių aukštaūgiai turi po 3 asmeninės pražangas. Ir Paulius Juodis, matydamas tai, prašo minutės pertraukėlės. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Negaliu. Gerai, kad save pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Rule number 2, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Nors prieš tai matytame epizode Paulius Petrilevičius pats nesiginčiojo dėl jam skirtos pražangos, tačiau arbitrai visgi taisyklių pažeidimą užfiksuoja Arminui Kelmeliui ir tai reiškia jog Kelmelis bei Petrukonis turi po 3, o Petrilevičius ir Simonas Kymantas po 2 asmeninės pražangas. Tačiau Kėdainių Nevėžis balansuoja ant didelio pavojaus krašto, kadangi būtent pagrindiniai aukštaūgiai ir visi 3 pagrindiniai aukštaūgiai, Petrukonį jau įskaitant, o kitiem dviem taip pat kvepia tuo 3 pražangų limitu, kadangi dar pusė antrojo ketvirčio mūsų laukia šiose rungtynėse. O kontaktinio krepšinio daug. Ir čia to kontaktinio krepšinio dėka Artūras Valiga nusiima kamlį po 2 netaiklių baudos metimų. Ir Lenkevičius, pasirodęs aikštėje, išties pagyvina Vytauto žaidimą. 30-25 ir išturėtos 12 taškų persvaros. Nevėžiui jau lieka vos 5 taškai. Džermeinas Lavas prieš Kulvietį. Perdavimas į kraštą. Ir čia dar kartą fiziškai agresyviai žaidžia šį kartą jau Prienų žaidėjai ir galiausiai pražanga fiksuojama Sauliui Kulviečiui. Pirmoji asmeninė, ketvirta komandinė Vytauto klubui. Vytauto komanda prasižengė 4 kartus ir keitimas Kėdainių Nevėžio komandai. Beje, po praeitų rungtynių, po praėjusių būtent Kėdainių Nevėžio rungtynių, teko kalbėti su jų vyriausiai treneriu Pauliumi Juodžiu ir jis teigė, jog savų žiūrovų palaikymas turėtų paskatinti jo ir taip kovinga komanda žaisti negailint jėgų, na jau iš visos širdies. Ir bent jau kol kas tie tikėjimaisi išties turi pagrindą ar neša vaisių. Dabar Prienų Birštono Vytautas žaidžia sėkmingesnę atkarpą ir dar vienas gražus reidas ir dar 2 Martino Lenkevičiaus, atsiprašau, Tomo Dimšos taškai. 30-27, tad jau tik 3 taškai skiria ekipas. Na, žiūrint į praėjusį sezoną, Kėdainių Nevėžis tiek namie, tiek išvykoje. Iškovojo po 4 pergalės ir patyrė po 14 pralaimėjimų. Čia fiksuojami žingsniai. O tuo tarpu Prienų Birštono Vytauto ekipa išties buvo, na, ta vadinamoji namų komanda. Namie jų rezultatas 12-6, išvykoje 7-11. Atmatysim, ar ir šiame sezone laikysis panašus tendencingumas Virginijaus Šeškaus auklėtinių žaidime. Čia Tomas Dimša gražiai naudojasi užtvarą. Ir fiksuojama dar viena pražanga besiginančiai ekipai. Tad dar 2 baudų metimai į Kėdainių Nevėžio ginamąjį krepšį. 15 ir 16 baudų metimus
meta Vytautas, o antrajame kelinėje dar lieka beveik 4 minutės. Labai daug pražangų. Ir jeigu pirmajame ketvirtyje būtent tai ir neleido, kaip jau teko minėti, pajusti to ritmo ir pajusti savo žaidimo svečiams, antrajame ketvirtyje tai vis dažniau tampa lengvais taškais, tiesa, pamažu ima ir šlubuoti taiklumas nuo minėtosios distancijos. Tik vienas taškas, 30-28, čia Kymantas. Ir netikslus jo metimas, Kulvietis pradeda greitą Prienų Birštono išpolį, Dimša. Bando suklaidinti varžovą, atsilaisvina, metą iš toli ir dar vienas netikslus. Vytauto bandymas pasižymėti iš 3 taškų zonos. Dimša dar kartą iš toli. Ir dar kartą prameta Tomas Dimša, o čia Artūras Valeika. Pamuša kamuolį į tuščią erdvę. Ir toje tuščioje erdvėje jau šeimininkauja namų ekipa. Petrilevičius. Ir čia ir 5-oji Vytauto komandinė pražanga. Antroji asmeninė Sauliui Kulviečiui. Po 2 turi Kulvietis ir Tomas Delininkaitis. Prienų Birštono Vytauto gretose, beje, Delininkaitis sužaidęs puikias rungtynes savo gimtojoje Klaipėdoje. Sezono atidarėme prieš Klaipėdos Neptūną. Susitikime su Dzūkija, buvo neįtin pastebimas būtent dėl 4 anksti susirinktų asmeninių pražangų. Šiandieną taip pat Delininkaičio sąskaitoje tik tai 2 taškai ir nulinis pataikymas iš žaidimo, bei nei vieno netgi ir mesto 3 taškio į varžovų krepšį. Čia per anksti įžengė į baudos aikštelę besiginanti ekipa, tad Paulius Petrilevičius gauna galimybę kartoti baudos metimą. Palaikymas Kėdainių arenoje ir komandos kapitonas padvigubina Nevėžio persvarą artėjant ilgai pertraukai. 32-28 ir būtent tas kovingumas bei charakteris matomas jau ir pirmoje rungtynių pusėje, mums žada ir įdomią šių rungtynių pabaigą. Čižauskas nėra variantų. Jau pašokęs į orą, Vytenis Čižauskas ieškojo, kam atmesti kamuolį. Nevėžis puikiai perskaitė varžovų veiksmus puolime, ten koridorius buvo uždarytas, bandymas įmesti kamuolį po krepšiu Artūrui Valeikai, taip pat baigėsi klaida. Ir jau 8-as Vytauto prarastas kamuolys. Šiame susitikime minėjau, jog per rungtynes vidutiniškai po 10, tačiau šiandien susidūrus su jaunatviškai ir energinga Nevėžio gynyba, tas klaidų skaičius ryškiai auga. Petrilevičius. Sinica čia prašo kamulio, prie jo žemesnis Paulius Ivanauskas. Prostranas gražiai įkartančiam Justui Sinicai, šis Džermeinui Lovui suvaikšto kamulys atakos metu ir Prostranas prameta iš toli, o kamulį nusiima. Vytenis Lipkevičius. Ir dar kartą 2-2 ir dar kartą sėkmingai ginasi Kėdainiai, dabar greitas išpolis. Sinica iš krašto. Netaiklus metimas, tačiau Ivanas Miljaničius po ilgos tylos pelno savo 12 tašką šiandien. Taip pat ir 4 atkovoti kamuoliai, beje visi 4 atkovoti po varžovų krepšių. Tad labai naudingas serbo žaidimas šiandieną Kėdainių klubui. Ir ta Igno Vaitkaus trauma tapo ir savotiškų bent jau katalizatorium būtent serbo žaidimui. Čia iš po krepšio nepataiko Vytenis Lipkevičius. 6 taškai skiria ekipas, Miljaničius Prostranui. Prie Prostrano Paulius Ivanauskas, gražiai įmestas kamuolys Petrilevičiui ir Kroato rezultatyvus perdavimas. Bei Pauliaus Petrilevičiaus taškai 36-28, atkarpa 6-0 laimė Kėdainiai, kai jau atrodė, jog Vytautas iki ilgosios pertraukos gali ir persvirti rezultatą savo naudai. Nevėžis ir vėl primena, kas yra šių rungtynių šeimininkai. Delininkaitis iš toli. Pirmasis ir pirmasis netaiklus. Metimas iš užlenktosios linijos. O čia Prostranas rizikingai, tačiau sugeba tiksliai atiduoti kamuolį Miljaničiui. Ir Kėdainių ataka tęsiasi toliau. 7 sekundės metimui, Prostranas į kampą laisvam Džermeinui Lovui. Lovas dar vienas. Džermeino Lovo tritaškis
Rungtynėse su Lietkabeliu 4 iš 4 ir ta serija dabar jau tęsiasi iki 5 taiklių tritaškių iš eilės, o čia dar viena minutės pertraukėlė, 39-28 Nevėžis. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Tetetet kazino pristato naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Atkarpa Kėdainiuose laimi šeimininkai Nevėžio krepšininkai ir įgauna 11 taškų pranašumą, likus žaisti jau tik 40 sekundžių iki ilgosios šių rungtynių pertraukos, nes Prienų Vytauto ekipa dar turi kamuolį savo rankose ir žvelgiant į laikrodį turėtų turėti ir dvi atakas už varžovų vieną, priklausomai nuo to, kaip greitai pavyks įgyvendinti pradinį sumanymą šios atakos metu. Kupšui metamas kamuolys ir Kupšas išprovokuoja trečiąją Pauliaus Petrilevičiaus pražangą. Tad ir Petrilevičius, ir Petrukonis turi po 3 asmeninės pražangas. Be abejo, antrajame ketvirtyje laiko liko jau nebedaug, tačiau ir trečiajame ketvirtyje bet kuri ankstyva pražanga viena iš Kėdainių klubo pagrindinių aukštaūgių išsyk pasodintų ant atsarginių žaidėjų suolo. O Prienai ir toliau baudų metimus šaudo pro šalį Mindaugas Kupšas. Vienas iš dviejų, 10 taškų skiria ekipas. Ivanas Miljaničius. Tony Prostranui. Neskuba Prostranas. Tik nepilnos 3 sekundės skiria atakos ir kelinuko. Laikmačius. Prostranas arčiau krepčio ir pražanga besiginančiai ekipai, tad stos kratas mesti baudų metimų. Kol kas šiame sezone iš 4 mestų baudų 2 pataikė Tony Prostranas. Dabar galimybė ir jam dar parinkti taškų. Kol kas Tony Prostranas 5 taškai, 3 atkovoti kamuoliai, 5 rezultatyvus perdavimai pirmojoje rungtynių pusėje. Ir kažkada laikytas perspektyviausių ne tik Kroatijos, ne tik Europos, tačiau ir vienu perspektyviausių pasaulio krepšininkų Tony Prostranas. Dabar 25 metų, būdamas 18 pasaulio iki 19 metų krepšinio čempionate buvo rezultatyviausias ir daugiausiai rezultatyvių perdavimų atlikęs žaidėjas. Dabar porą sezonų Švedijoje ir karjeros posūkis į Kėdainius bei 2 baudų metimai. Į Prienų krepšį Kupšas panašu jog nespėjo išmesti kamuolio. Peržiūrės šį epizodą rungtynių arbitrai, mes keliame į ilgąją pertrauką Kėdainių Nevėžiui. Preliminariai turint 12 taškų persvarą 41-29. Susimatysime su jumis už 14 minučių. Sveiki sugrįžę po ilgosios pertraukos prie savo ekranų. Mes tęsime tiesioginę transliaciją iš Kėdainių arenos, kur kol kas nuotaikos tikrai neprastos. Po pirmųjų dviejų kėlinių šeimininkai turi 12 taškų persvarą rungtyniaudami su neabejotinais rungtynių favoritais Prienų Birštono Vytauto krepšininkais. Ir pirmųjų dviejų ketvirčių pagrindinė tema neabejotinai yra stebėtinai gera Kėdainių Nevėžio ekipos gynyba. Per pirmasis dvies rungtynės vidutiniškai po 87 taškus į savo krepšį praleidę Kėdainiškiai. Dabar per pirmąją rungtynių pusę leido varžovams įmesti tik 29 taškus.
taškus, bei pataikyti vos vieną tritaškį iš 6 ir tik 7 dvitaškius iš 23 bandymų. Tad būtent Nevėžio diktuojamos sąlygos kol kas ir yra pagrindinė istorija ir pagrindiniu akcentu šiuose rungtynėse. Kalbant apie rungtynių tolimesnę eigą, verta atkreipti dėmesį į Pauliaus Petrilevičiaus ir Karolio Petrukonio dviejų startinių Nevėžio aukšto ūgių ir antrąją rungtynių pusę pradedančių nuo pirmųjų minučių. Ant parketo surinktas po 3 asmenines pražangas. Tad yra šioks toks pavojus Nevėžio ekipai. Kalbant būtent apie priekinę liniją, ta priekinė linija išties žaidžia įspūdingai. Ivanas Miljaničius, pakeitęs Igną Vaitkų ir žaidžianti šiandieną nominaliai lengvojo krašto polėjo pozicijoje, sumetė net 12 taškų ir atkovojo 5 kamuolius, iš kurių 4 po varžovų krepšių. 8 pridėjo Karolis Petrukonis, po 7 Džermeinas Lavas ir Tony Prostranas, taip pat surinkęs ir 5 rezultatyvius perdavimus. Būtent visi šie išvardinti krepšininkai ir pradeda rungtynes. Tiksliau antrąją rungtynių pusę Nevėžio gretose. Prieš juos Kulvietis, Čižauskas, Valeika, Delininkaitis ir Vytenis Lipkevičius. Toks Virginijaus Šeškaus. Starto penketas trečiajam ketvirčiui, 1 sekundė metimui ir puiki Prienų Birštono Vytauto gynyba, neleidžianti Džermeinui Lavui net pagalvoti apie metimą šios atakos metu. O Prienų Birštono Vytauto gretose kol kas tradiciškai ryškaus lyderio nėra. Kupšas ir Kulvietis sumetė po 5, Dimša ir Linkevičius po 4 taškus yra rezultatyviausi Prienų gretose. Tad, turbūt reikėtų ieškoti to žmogaus, kuris galėtų imtis iniciatyvos Vytauto klubui. Tačiau bent jau šiame sezone tai ir yra Vytauto žaidimo specifika. Jų gretose net 6 krepšininkai vidutiniškai renka po 9 ar daugiau taškų. Rezultatyviausias komandoje kol kas veteranas Tomas Delininkaitis, metantis po 14 vidutiniškai per rungtynes. Šiandieną Delininkaičio sąskaitoje vos 2 taškai, dabar jo reidas link krepšio ir netikslus perdavimas Artūrui Valeikai. Daug tų klaidų ir daug tų neišprovokuotų klaidų, kai net ne dėl puikios varžovų gynybos, tačiau dėl tarpusavio nesusikalbėjimo. Kamuolius į kairę, į dešinę dalina Prienų Birštono klubas. 10 prarastas kamuolys. Teko minėti pirmoje rungtynių pusėje, jog vidutiniškai tiek prarasdavo per rungtynes Prienai. Dargi ir turint omenyje, jog pirmosiose savo rungtynėse žaidė ir pratesimą prieš Klaipėdos Neptūną. Čia gražus Prostrano perdavimas ir Pauliaus Petrilevičiaus taškai. 43-29 ir jeigu ir toliau matysime tą pačią istoriją. Ir antroje rungtynių pusėje tuomet Prienam bus labai sunku kovoti dėl pergalės šiame susitikime. Dabar Saulius Kulvietis kiek sušvelnina atmosferą Kėdainių arenoje. Ivanas Miljaničius. Šis iki nepavyksta pataikyti serbui iš toli. 6 tolimas metimas, 2 iš jų buvo tikslus. Čia Čižauskas žaidžia prieš Tony Prostraną ir labai netiklus metimas. Valeika kovoja dėl kamulio, bet kamulys Petrilevičiaus rankose. Tony Prostranas skrieja į greitą polimą. Prostranas, pražangos nėra, geras perdavimas ir dar 2 Nevėžio taškai Karolis Petrukonis. 10 vidurio polėjo taškas, o Prostranas pradeda antrą rungtynių pusę 2 rezultatyviais perdavimais ir jų savo statistikos eilutėje turi surinkęs jau net 7. Delininkaitis. Ir vėl nesiryžta metimui Tomas Delininkaitis, perdavimas Valeikai, Valeika ten prieš daug žemesnį Džermeiną Lavą. Nepavyksta Lavui išmušti kamulio ir sutrukdyti priimti perdavimą, o perdavimą priėmus Lavas be pražangos apsiginti vilčių nelabai ir beturėjo. Nevėžio atsakas plus 12 Kėdainių pusėje. Petrilevičius gražiai įmeta kamuolį Toniui Prostranui. Ir kol kas antroji rungtynių pusė prasideda tikru Toni Prostrano šou. 2 rezultatyvūs perdavimai ir dar vienas sėkmingas metimas. Nevėžis kol kas be klaidų atakuoja žaidimo trečiajame rungtynių ketvirtyje. Čia Vytenio Čižausko netikslus metimas. Petrukonis nusiema kamuolį. Galimybės greitam puolimui Nevėžis nesusikuria. Tačiau ataka tęsiasi toliau. Petrukonis. Žingsnis artyn, 2 taškai ir dar pražanga. Fiksuojama besiginančiai ekipai. 13 numeris. Vytenis Čižauskas. Taip pat staigiai sodinamas ant suolo ir antrojoje rungtynių pusėje. Labai nedaug šiandieną žaidžia Čižauskas. Vos 11 aikštėje praleistų minučių. Ir būtent nesėkmingas jo žaidimas kol kas Virginijų Šeškų palieka labai nepatenkinta.
Petrilevičius prostranui, prostranas Džermeinui Love. Ta taiklių tritaškių serija nutrūksta, čia be pražangos. Apsigina nuo Ivano Smiljaničiaus prienai, turi kiekybinę persvarą, tačiau nesugeba jos paversti taškais. Dabar prostranas Smiljaničiui ir du serbo taškai, plus 18. Kėdainių Nevėžio naudai čia Kėdainių arenoje. Neveltui Tomas Pačėsas po pirmų rungtynių su Nevėžiu sakė, jog Nevėžis galės kovoti su didžiąja dauguma Lietuvos krepšinio lygos ekipų šiame sezone. Tie žodžiai išties buvo ne blefas. Plus 18. Ir prienai kol kas neranda jokių priešnuodžių aktyviam varžovų žaidimui. Dabar liks Vytauto ekipos dispozicijoje kamuolys. Tačiau Kėdainių Nevėžis fantastiškai pradeda antrąją rungtynių pusę. 10-4. Trečiojo ketvirčio rezultatas kol kas. Ir čia dar užminta šoninė linija. Dar viena klaida lygioje vietoje. Ir kokius penketus aikštėje bebandytų Virginijus Šeškus. Kol kas niekas neveikia baltai mėlynėm šiame susitikime. Prostranas prieš Paulių Ivanauską. Dar vienas gražus perdimas ir pražanga prieš Petrukonį. Nepatenkintas Mindaugas Kupšas, tačiau pramiegojo savo tiesioginį oponentą šios atakos metu. Vytauto aukštaugis ir buvęs, dar visai šviežiai buvęs Kėdainių Nevėžio krepšininkas. Džermeinui Love suteikia polsio minučių Paulius Juodis. Be to Džermeinas Love taip pat turi tris asmeninės pražangas. Arminas Kelmelis jį pakeitęs taip pat yra taisyklės pažeidęs tris kartus, tačiau be abejo jo ketvirta ar net ir penkta pražanga būtų nepalyginamai mažesnis nuostolis Kėdainių Nevėžio klubui. Karolis Petrukonis vienas taiklus baudos metimas iš dviejų, o Nevėžis ir toliau neblizga ties baudų metimo linija. O čia dar vienas prienų bandymas. Dimša iš toli. Dar vienas netaiklus Dimšos tritaškis. Šiandieną tuščiais šoviniais šaudo Tomas Dimša. Čia ataka sudėtingas metimas ir dar kartą be pražangos apsigina Kėdainių Nevėžis. Fantastiška Nevėžio gynyba šiose rungtynėse. Dabar vos neužspaudžia jų savo aikštės pusėje Vytauto žaidėjai, tačiau spėja per 8 sekundės pereiti į varžovų pusę Nevėžio ekipa. Čia prostranas pasitinkamas labai aukštai, tai reiškia, jog vienas iš komandos draugų. Akimirka buvo laisvas ir puikiai išpildyta ataka Paulius Petrilevičius. Devintasis taškas šiame susitikime ir skirtumas pasiekė išties triuškinančią ribą. 21 taškas Kėdainių Nevėžio pusėje, 54-33. Ir išties, to tikėtis galėjo tik patys optimistiškiausi. Nevėžio sirgaliai. Teko daug kalbėti ir apie abiejų ekipų kovingumą, tačiau šioje situacijoje panašu, jog prienam vien kovingumo gali ir nebepakakti. 19 taškų skiria ekipas po Kupšo taškų. Čia Smiljaničius. Ir perskaito šį sumanimą Tomas Delininkaitis, pabėga ir pats vienas pelno taškus po varžovų krepšių. Paulius Juodis prašo minutės per traukėlės, kadangi prienai sumažina skirtumą iki 17 taškų. 54-37 Nevėžis. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Tetetet kazino pristato. Naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Palašiokta lengva pergalė pasiekta prieš kaimyninę Alytaus Dzūkiją. Prienų Birštono Vytautui padarė meškos paslaugą.
atvažiavo galbūt ir nuvertindami savo varžovus. Virginijaus Šeškaus auklėtiniai, kadangi Kėdainių Nevėžis stulbinamai gerai šiandieną stabdo Prienų Birštono Vytauto atakas ir kol kas neranda ne vieno žaidėjo, kuris bent kiek stabiliau ir aktyviau temptų pirmyn svečių ekipa. 17 taškų padalininkaičio perimto kamolio ir 2 taškų greitame polime. Čia Smiljaničius prieš Dimšą. Prostranas ieško komandos draugų 5 sekundės metimui. Prostranas Petrukoniui, dar kartą Prostranas, dar kartą Petrukonius ir viską puikiai padarė šis duetas, tačiau nepavyksta Petrukoniui pataikyti iš pokrepšio. O čia Prienų atsakas ir Regimantas Miniotas prameta iš vidutinio nuotolio. Tad tie patys 17 taškų skiria ekipas. Džermeinas Lovas, Petrukonio užtvara. Įmesti kamuolį Petrukoniui galimybės nėra. Dabar Petrukonis išeina aukštai pasitikti perdavimo. Lovas dar kartą beveik visas 24 sekundės išnaudoja Kėdainiai atakos metu, bet ir dar kartą viskas baigėsi šeimininkų naudai. Nuo Prienų Birštono Vytauto kamuolys palieka aikštę. Karolis Petrukonis palieka aikštę, užleisdamas vietą Simonui Kymantui. Jie patys 17 taškų jau mažiau negu ketvertas minučių iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Ir pirmoji asmeninė Minioto bei trečioji komandinė Vytauto pražanga trečiajame ketvirtyje. Sinica paprašo kamuolio, metimas netaiklus, pražanga fiksuojama Mindaugui Kupšui kovoje dėl atšokusio kamuolio. Ironiška Tomo Delininkaičio šypsena, tačiau pats Mindaugas Kupšas nesiginčia su rungtynių arbitru. Atsiprašau, Regimantui Miniotui visgi. Fiksuojamas taisyklių pažeidimas, tad 2 jaunojo žaidėjo pražangos iš eilės. Atsiliepė teigiamai apie Regimantą Miniotą Prienų Birštono Vytauto trenerių štabas. Žavisi šio 20 metų žaidėjo darbo etika, tačiau teigia, jog pastiprinimo sunkiojo krašto polėjo pozicijoje Vytautas gali ir ieškoti sezono metu. Čia tuo tarpu Džermeinas Lovas mina šoninę liniją. Dar viena galimybė Prienam, bent jau sumažinti skirtumą iki kiek respektabilesnio. Delininkaitis prieš Džermeiną Lovą. Delininkaitis iš vidutinio nuotolio 2 taškai. 54-39. Pirmasis Delininkaičio taiklus metimas, atsiprašau, antrasis šiuose rungtynėse iš žaidimo. Čia Toni Prostranas laisvas iš toli, baudžia varžovus dar vienu tritaškiu. 57-39. Išties neįtikėtini skaičiai ir netikėtas rezultatas bei netikėta rungtynių eiga Kėdainių arenoje. Toni Prostranas iššovė jau 12 savo tašką ir yra surinkęs 2 dublį. 12 taškų, 10 rezultatyvių perdavimų ir tik tai 2 klaidos. Puikus įžaidėjo pasirodymas šiame susitikime. 2 galvom šiandien pranoko tiek Paulių Ivanauską, tiek ir Vytenį Čižauską. Legionierius iš Kroatijos. 18 taškų skiria ekipas. Čia tą skirtumą kiek apmažina Tomas Dimša. Ir Kėdainių Nevėžio ekipos atsakas. Dar kartą Prostranas. Šiandieną beveik be keitimų žaidžiantis žaidėjas. Čia Sinica gražiai išsilaisino nuo varžovo priežiūros. Metimas netikslus, bet ima kamuolį. Po varžovų krepšių Saulius Kymantas. Dabar būtent jis atmeta kamuolį Prostranui. Laiko atakai lieka jau visai nedaug. Sinica ir fiksuojama žaidimas koja. Tai kamuolys atitenka Prienų Birštono Vytauto klubui. Na, 16 taškų ir reikia išties įspūdingo spurto Prienams ketvirtajame kelinuke. Norint bent jau valandai pakilti į pirmąją Lietuvos krepšinio lygos turnyrinės lentelės poziciją. Bent jau valandai todėl, kad 7
valandą prasideda rungtynės tarp Vilniaus Lietuvos ryto ir Panevėžio Lietkabelio. Būtent šie trys klubai kol kas nėra patyrę pralaimėjimo šiame sezone. Tačiau panašu, jog Prienų Birštono Vytautas gali tapti netikėtai pirmąją iš šių trijų ekipų, įsirašysiančią pralaimėjimą būtent šiose rungtynėse. Kitos Vytauto rungtynės laukia ne ką lengvesnės, spalio antrą sekmadienį išvyka į Kauną ir rungtynės su čempionais Kauno Žalgiriu. Nevėžio taip pat laukia sunkus iššūkis čia namuose. Spalio pirmąją dieną šeštadienį rungtynės su vice čempionu Klaipėdos Neptūnu. Abiem ekipom, bent jau teoriškai, šis susitikimas turėjo suveikti kaip apšilimas prieš sunkesnes kovas. Čia išmuštas kamuolys iš Pauliaus Ivanausko rankų. 10 sekundžių atakai. Ivanauskas, Valeikos užtvara. Nėra galimybių metimui. Atmestas kamuolys, reidas ir dar viena. Prienų klaida lygioje vietoje. Čia jau stabdo žaidimą Arminas Kelmelis. 16 taškų skiria ekipas ir mažiau negu 100 sekundžių iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Kelmelis ieško Tony Prostrano, jį suranda ir Tony Prostranas pelno dar 2 taškus. Iš ties aukščiausio lygio rungtynės šiam įžaidėjui iš Kroatijos. 18 taškų skiria ekipas ir čia dar viena. Virginijų Šešku už galvos griebtis priverčianti Vytauto klaida. Prarastų kamuolių šiandieną iš tiesų daug. Daug daugiau negu kad galima sau leisti, norint kovoti dėl pergalės. 14 prarastas kamuolys ir tik 10 rezultatyvių perdavimų ir tai taip pat nusako, su kokiomis problemomis šiandieną susiduria būtent Prienų klubo įžaidėjai. Dešimt sekundžių. Čia labai gražiai įmestas kamuolys ir labai gražus. 2 taškai su pražanga. Simonas Kymantas verčia taškus po gražaus Deivido Kumelio perdavimo. Dar vienas smūgis Prienų Vytautui. Netgi ir sumažinus skirtumą iki 16 jau atrodė, kad galima kabintis bent jau trečiajame kelinuke, bent jau mažinti jį link 10 taškų. Tačiau dabar po Simono Kymanto baudos metimo 21 taško persvara turi Kėdainių Nevėžis. Na, aikštėje pasirodo ir Domantas Šeškus pirmą kartą šiose rungtynėse. Bandymai. Dabar jau klausimas, ar ieškoti tų dar nepanaudotų rezervų, ar jau tiesiog leidžia sau apšaudyti mažiau žaisti gaunančius krepšininkus Virginijų Šeškus, suprasdamas, jog šios rungtynės jau išslydo iš rankų ir jog jų išgelbėti jau nebepavyks. Gali laikyti kamuolį iki kelinuko pabaigos. Kėdainių Nevėžis. Gražus perdamas Sinicai, jo metimas iš toli netikslus, nespėja kamuolio paleisti iš savo rankų. Martynas Linkevičius, kad po 3 ketvirčių, 62-41. Varžovus traiško Kėdainių Nevėžis čia Kėdainių arenoje Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse. Triukšmo iš tiesų nusipelno ši komanda ir visas jos trenerių štabas Pauliaus Juodžio auklėtiniai. Kėsinasi pateikti vieną netikėčiausių rezultatų kol kas. Na, bent jau šiame trečiajame ture tai neabejotinai. 62-41 pirmaujama prieš Prienų Birštono Vytauto krepšinio klubą. Trečiajame ketvirtyje tik 12 taškų te sukrapštė Virginijaus Šeškaus vadovaujama ekipa ir jų. Tas stringantis puolimas šiandieną nėra kompensuojamas sėkminga gynyba. Netgi priešingai klostosi rungtynės. O čia dar ir pražanga Artūrui Valeikai. Tad dar vienas smūgis visam nusiteikimui, smūgis visam tam motivavimui, kuriuo galbūt užsiėmė Virginijus Šeškus per traukėlės tarp ketvirčių metų.
Ir ne pirmą kelinuką, būtent nesėkminga ataka pradeda Prienai. Ir tos nesėkmingos atakos tuomet ir užduoda bendrą tonusą visom dešimčiai grynojo žaidimo laiko minučių. Toni Prostranas, nepaisant milžiniškos persvaros ir toliau aikštėje Paulius Petrilevičius. Gerokai per trumpas metimas iš toli. Čia sugeba išlaikyti kamuolį Tomas Dimša, perdamas Domantui Šeškui. Dimša Šeškus nesiryšta mesti iš toli, čia pražanga Ivanui Smiljaničiui. Ir Virginijus Šeškus pyksta, jog Domantas neatakuoja iš toli, turėdamas tam galimybę. Na, Vytautas šiandien pataikė vieną vienintelį tritaškį per visas rungtynes iš devynių bandymų. Tiesa, pristabdė jie Nevėžio snaiperius. Nevėžis taip pat iš toli metė tik 29% taiklumų, tačiau to jam šiandieną pakanka su kaupu. O be abejo, neužbėkim įvykiams už akių. Laiko dar yra daug, tačiau na, turėtų fatališkai pradėti nesisekti Nevėžio klubui. Jeigu intriga kėsintųsi grįžti į šias rungtynes. Dar viena pražanga Artūrui Valeikai. Trečioji pražanga, na, beje, Prienų ekipoje nei vienas žaidėjas taip ir nėra sumetęs dviženklio taškų skaičiaus. 7 taškai yra geriausias rezultatas. Jo gali pasigirti Kulvietis ir Kupšas. Čia minta šoninė linija. Tad pamažu atsipalaiduoja ir Nevėžio ekipa. Ir jeigu kabintis į rungtynes, tai kabintis jau dabar privalo Vytauto žaidėjai. Valeika, Dimšai, Valeikos užtvara. Dimša įmeta kamuolį Valeikai, ten į trise net pasitinka varžovai ir vienas iš varžovų pažeidžia taisyklės. Arminas Kelmelis ir ketvirtoji jo asmeninė pražanga, 4 turi ir Džermeinas Lavas. Nevėžia gretose, tačiau neskuba Lavo nuo suolo kelti Paulius Juodis. Šiandieną Lavas sumetė 7 taškus, Arminas Kelmelis taškų ekipai taip ir nepelnė. O čia Artūras Valeika. Iš vidutinio nuotolio ramus metimas ir iki 15. Atsiprašau, iki 17. Mažėja Kėdainių persvara. Ir Toni Prostranas, na, nebejotinai geriausias šių rungtynių žaidėjas. Dar vienas jo perdavimas į kraštą ir dar vienas rezultatyvus perdavimas Arminas Kelmelis. Lyg išgirdęs prieš tai išsakytąją repliką, pelno savo pirmuosius taškus šiuose rungtynėse. O tuo pačiu atsakyti Prienų Birštono Vytauto komandai nepavyksta. Be Arminas Kelmelis pelno pirmuosius taškus ne tik šiuose rungtynėse, tačiau ir šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone. Čia Petrilevičius. Prostranui. Prostranas iš toli. Dar 3. Toni Prostrano taškai. Fantastiškai žaidžia Toni Prostranas šiuose rungtynėse. Na, 2 sezonai Švedijoje, 2 kartus buvo išrinktas į geriausių lygos žaidėjų penketą. Toni Prostranas. Ir nors čia lygis kitas, tačiau šiandien savo įgūdžius neabejotinai demonstruoja ir įrodinėja Toni Prostranas. 17 taškas ir 11 rezultatyvių perdavimų ir tokio įspūdingo įžaidėjo pasirodymo šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone nuoširdžiai matyti dar neteko. Minutės per traukėlę. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Rule number 2, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Tetetet kazino pristato naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Ah.
žvelgiant į komandinę statistiką, šiandieną viską Kėdainių Nevėžis daro geriau negu jų varžovai. Atkovoti kamuoliai 36-26, rezultatyvus perdavimai 21-11. Prarasti kamuoliai, tiesa, čia statistika lygi po 14 klaidų, tačiau tas klaidas daug efektyviau išnaudojo Kėdainių Nevėžio ekipa turinti 23 taškų persvarą, žaidžiant prieš ekipą, kuri žengė iki šio turo lyderių trejata kartu su Panevėžio Lietkabeliu bei Vilniaus Lietuvos Rytu. Justas Sinica iš toli. Pražanga fiksuojama prieš Justą Sinicą. Vytenis Lipkevičius. Dar viena klaida ir išties niūrios nuotaikos ant Prienų Birštono Vytauto atsarginių žaidėjų suolo. O Justas Sinica. Šiandieną beje dabar pelno savo pirmąjį tašką šiose rungtynėse. Na, tačiau šiandien jį puikiai pavadavo komandos draugai. Ir to menko Sinicos indėlio tikrai nepritrūko Kėdainių Nevėžio klubui. Ar apskritai Prienai efektyviai ir stabdė Justą Sinicą. Mažai galimybių priimti kamuolį, mažai galimybių atakuoti iš pagavimo. Na, kaip ir šioje situacijoje, tik tai po driblingo. Mesti galėjo Justas Sinica iš toli. Ta pražanga dar padovanojo taškų iš Visagino kilusiam krepšininkui. Ir tie taškai didina Nevėžio persvarą iki 25 taškų. Na, įspūdinga pergalė. Jeigu tas skirtumas ir sumažės iki rungtynių pabaigos, tai tikrai neturėtų sumenkinti įspūdžio, kurį turėtų išsinešti iš arenos šiandieną Kėdainių Nevėžio klubo sirgeliai. Čia Domantas Šeškus. Perdavimas Vyteniui Lipkevičiui. Lipkevičius krenta, tačiau krenta nebe varžovo. Neleistinos pagalbos Pauliui Petrilevičiui. Ketvirtoji asmeninė pražanga. Ir du baudų metimai į Nevėžio krepšį. Vytautas meta pirmuosius baudų metimus antroje rungtynių pusėje. 12 iš 18. Tas skaičius atrodė įspūdingas pirmoje rungtynių dalyje, tačiau net ir šiuo ginklu, kuriuo buvo surinkę daugiau negu trečdalį savo taškų per pirmoje rungtynių pusę, tik tai dabar, pirmą sykį, naudojasi Virginijos Šeškaus auklėtiniai. 70-47 ir kėdainiškis Regimantas Miniotas grįžta į aikštę Kėdainių arenoje Prienų Birštono Vytauto ekipos gretose. Džermeinas Lovas. Iš vidutinio nuotolio per rankas, metimas sudėtingas ir netaiklus, bet kamuolį ima Karolis Petrukonis. Dabar fizinė kova su Mindaugu Kupšu ir Petrukonis verčia taškus. Taip pat po ilgesnės pertraukos ir jau 15-asis Petrukonio taškas. Na, išties užtikrintas Nevėžio žaidimas šio vakaro susitikime. Prienų ekipa ir pasikeitusi be abejo po praeito sezono. Ekipa paliko du bent jau nominalūs lyderiai. Laimonas Kisielius persikėlė į Minsko Cmokį krepšinio klubą ir beje vakar Minsko Cmokams padėjo iškovoti pergalę FIBA čempionų lygos atrankos turnyre Bulgarijoje prieš Samokovo Rilski Sportist klubą. Ir ten Kisielius rinko 10 taškų, 4 atkovotus kamuolius, 3 rezultatyvius perdavimus. Čia Petrukonis, dar 2 taškai. Na, o kitas nominalus lyderis ir pernykščio sezono naudingiausias LKL krepšininkas Vytautas Šulskis paliko savo vardo klubą ir išvyko į Utenos Juventus. Ten kol kas tokių vidurkių kaip Prienuose Šulskis nerenka, tačiau taip pat prisidėjo prie ekipos pergalės vakar labai vėlyvose rungtynėse prasidėjusiose tik tai pusė 12 vakare Lietuvos laiku Portugalijoje prieš FC Portu krepšinio klubą. 83-81 pergalę iš Portugalijos parsivežė uteniškiai ir beje atsakomasias rungtynės Utenoje žais jau šį ketvirtadienį po 6:15 Lietuvos laiku. O čia tuo tarpu priverstinis metimas ir metimas netaiklus, o po to ir
pražanga fiksuojama Deividui Kumeliui. Pirmasis taisyklių pažeidimas ir kiek atsikvėpęs į aikštę dar sykį. Grįžta Toni Prostranas. Kartu su Ivanu Smiljaničiumi. Balkaniškasis Kėdainių duetas. Vėl pasirodo ant parketo ir jeigu Smiljaničius pirmajame ketvirtyje darė viską, kad temptų komandą pirmyn. 10 taškų pelnyti per pirmasias 10 minučių, tai vėliau estafetę perėmė. Toni Prostranas čia šiokia tokia paguoda. Prienų gerbėjam. Mindaugo Kupšo dėjimas iš viršaus. O žingsnius fiksuoja arbitrai. Tad 21 taško skirtumas ir kamuolys Vytauto rankose. Domantas Šeškus. Ir vėl nedrįsta mesti. Čia Regimantas Miniotas drąsiau ir tiksliau. Pelno taškus, pirmieji Minioto taškai. 74-55, tačiau laiko jau tik tai mažiau nei 4 minutės. Ketvirtajame rungtynių ketvirtyje. Tad Kėdainių Nevėžis iškovoja pirmąją šio sezono pergalę ir pirmąją pergalę žaidžiant namuose. Čia užsižiopsojo Karolis Petrukonis baudos aikštelėje. 3 sekundės. Kamuolys dar kartą atitenka Vytautui. Na, Nevėžio ekipa išties patampiusi nervus ir Vilniaus Lietuvos ryto klubui, nepaisant to galutinio 19 taškų skirtumų patirto pralaimėjimo. Trečiajame ketvirtyje dar pirmavo Nevėžis prieš Vilniaus Lietuvos rytą, lygiai taip pat prieš Lietkabelį atsilikinėdami 16 taškų. Nevėžio krepšininkai sugebėjo sumažinti tą skirtumą iki 2 taškų ketvirtajame rungtynių ketvirtyje. Na, šiandieną pademonstruoja, jog tas kovingumas ir tie rezultatai tikrai nebuvo atsitiktiniai. Šiandien puikios Nevėžio rungtynės ir komplimentai Pauliu Juodžiui. Už puikiai sustyguotą klubo gynybą. Džermeinas Lavas. Pražanga. Paskutinę atakai skirto laiko sekundę. Negali tuo sprendimu patikėti Martynas Linkevičius. Sako, jo pats išmetė koją atšokdamas. Džermeinas Lavas būtent dėl to ir buvo kontaktas tarp krepšininkų. Amerikietiška krepšinio mokykla ir dažnas judesys. Atliekant būtent tokio pobūdžio metimus, šį kartą tas judesys suveikia ir padovanoja. Lavui šansą pasižymėti nuo baudų metimo linijos. Lavas jo pilnai tikrai nepasinaudos, galbūt pasinaudos perpus. Ir toliau, apvalūs skaičiai švieslentėje ir apvalus 20 taškų skirtumas 75-55. Nevėžys šiandien bent kiek pakėlė tą baudų pataikymo procentą. Šiandien 10 iš 14 metimų buvo tikslus. Nu čia graži Prienų ataka ir belieka tik retoriškai paklausti, kur tos atakos buvo pirmoje rungtynių pusėje arba tada, kai rezultatas dar galėjo būti pakeistas. Ne tiek rezultatas, kiek be abejo rungtynių eiga. Toni Prostranas smeigia dar vieną tritaškį varžovų krepšį. 20 taškų, 4 iš 5 tritaškių šiose rungtynėse ir 11 rezultatyvių perdavimų. Na, trūksta epitetų, trūksta komplimentų, kad būtų galima pilnai nusakyti šio kroato žaidimą ir jo padarytą įtaką Kėdainių Nevėžio krepšinio klubui šiuose rungtynėse. Domantas Šeškus smeigia tritaškį. Plojimai nuo Prienų Birštono Vytauto atsarginių žaidėjų suolelio. 2 minutės, Toni Prostranas. Na, dabar jau įsismagina. Ketvirtajame rungtynių ketvirtyje panašu, jog nori išties sužaisti geriausias rungtynes, kokias tik tai yra žaidęs Lietuvos krepšinio lygoje, o čia keitimai abiejų komandų gretose. Beje, Domanto Šeškaus padaiktas tritaškis taip pat buvo pirmasis taiklus vyriausiojo trenerio sūnaus metimas šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone. Tad turės ką atsiminti po šio susitikimo bent jau vienas iš Prienų krepšininkų, kalbant būtent apie malonius atsiminimus.
o Nevėžio gretose. Jaunieji krepšininkai, tiksliau jaunasis krepšininkas pasirodo aikštėje. Vienas iš vietinių krepšinio talentų, Domas Šelekas, 98 metų gimimo. Krepšininkas Tadvos pilnametystės, nepersieniausiai sulaukęs žaidėjas, Paulius Juodis. Įleidžia šį žaidėją aikštėn ir žaidėjas spėja įsirašyti bent jau pirmąją pražangą savo Lietuvos krepšinio lygos karjeroje. Taip, tai yra šio žaidėjo apskritai debiutas oficialiose Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse. Be abejo, debiutas simboliškas, tačiau išeiti į aikštę visada yra naudinga. Net ir esant jau abejonių nebekeliančiam skirtumui. Visa Prienai tą skirtumą apkarpo. Dabar jau iki 13 taškų. Čia 70 sekundžių iki drąsiai galime teikti rungtynių pabaigos. Ir nors tas skirtumas buvo viršies ir 20 taškų, panašu, jog gėdingo sutriuškinimo žvelgiant tik tai į rezultatą Prienai nepatirs. Tačiau belieka įsivaizduoti, kiek Virginijus Šeškus Velnių išrašys savo žaidėjams už šias rungtynes, ypač už rungtynių pradžią, ypač už pasyvumą puolime ir absoliutų nesugebėjimą pralaužti varžovų gynybos. Čia Džermeinas Lavas. Ar du taškai? 10 taškų surenka ir Lavas šiose rungtynėse. 80-65. Na, o Paulius Juodis ruošiasi įleisti į aikštę, jeigu dar pavyksta padaryti. Ir dar vieną 17 metų kėdainiškį Aldą Gedeiką, kuriam tai be jokios abejonės taip pat pirmoji patirtis vyrų krepšinėje. Džermeinas Lavas gauna 5 asmeninę pražangą ir baigia savo pasirodymą šiose rungtynėse. Na, paskutinėsis 24 grynojo žaidimo laiko sekundės. Debiutuoja ir Aldas Gedeika. Čia ir plojimai Kėdainių arenoje. Na, be abejo, visada smagu matyti savus. Galbūt ir Aldo Gedeikos mokytojai ar Aldo Gedeikos gyvenamojo kvartalo parduotuvių pardavėjai atpažįsta šį jaunąjį krepšinio talentą. Be abejo, šiuose rungtynėse negalėsime įvertinti nei Aldo Gedeikos, nei Domo Šeleko tolimesnių perspektyvų vyrų krepšinėje. Belieka palinkėti, jog šie žaidėjai sėkmingai tęstų savo karjerą, sveikatos, išvengti traumų ir kuo daugiau iškovoti štai tokių pergalių kaip ši. Visa arena atsistojusi ploja Kėdainių Nevėžį už pirmąją pergalę 2016-17 metų Lietuvos krepšinio lygos sezone. 80-68. Toks yra galutinis rungtynių rezultatas. Tony Prostrano šou padovanoja pergalę Kėdainių Nevėžiui. O Prienų Birštono Vytautas sieks reabilituotis rungtynėse su Kauno Žalgiriu artėjantį sekmadienį. Mes baigiame šią tiesioginę transliaciją, kviečiame ir toliau likti su Lietuvos krepšinio lygos rungtynėmis, kadangi jų šį vakarą internetu galima stebėti dar tikrai ne vienas. Sveikinimai Kėdainių Nevėžio sirgaliams. Su jumis buvo komentatorius Rokas Grejauskas, ačiū už dėmesį ir iki kitų susitikimų.